Sveiki visi, čia aš esu. Kasgi, ogi Stone LT ir šiame žaidžiame Minecraft'ą toliau užmodintą. Ir susirinksiu iš tų saulėgrąžų biškį, ką pradėjau jau praeitame epizode. Kai matau, čia arklių yra, bet aš dabar jos nekreipiu dėmesio, tiesiog neturiu balno, tai ką aš su jais darysiu. Kai matau ten aфиgens kalnas. Bet dabar prie jo neeisim, mes dabar eisim prie kažkur, tiesiog ieškoti vietos, kur gyvensim. Mes šiaip visą pusę ėjom, tai mes turėjom tenais eiti. Gal vien žodžiu, aš plauksiu valtimi ir kai rasiu kažkokį dalyką, tada jum pasakysiu ir už kadro plauksiu. Gerai, pažiūrėkim. Ja, man dar taip padarysiu. Ir jau vidurdienis. Ką tik atrodo išmigau. Pažiūrėkim. Gerai. Dabar pasidarysiu valtį ir plauksiu aš į S pusę. Ir kol pamatysiu, kai pamatysiu kažką įdomesnio, tada suvalgykim tortą. Kažkieno gimtadienis buvo šiandien. Vis tiek kažkieno šiandien gimtadienis, tai kieno šiandien gimtadienis už tave sveikinimai. Ir gerai, plaukiam, tik pirmą reikia pasidaryti. Gerai. Pasidarysim tuoj valtį, aš neatsimenu kaip nedarusi, man reikia daugiau medžių biškį. Ir atsarginį. Taip dar. Jo, gerai, nes jau buvau biškį primišęs. Tai dabar plauksiu ir pamatysit jūs mane, išgirsit mano balsą, kai būsiu priplaukęs prie kažkokios sausumos. Tai laukite, nu aš gan ilgai galėsiu plaukti, galbūt čia visas įvaninės arba jum 1 sekundė, tai laukite 1 sekundę. Kaip matote, priplaukau kažkokią salą, bet aš saloj nenoriu gyventi, tai ar čia ne sala? Įdomu. Man atrodo, čia sala, bet jau platėja. Jo, čia visas žemynas jau. Tai labai gerai. Ne, kam išlipau, nežinau, bet einam čia atgal ir dabar biškį pauzė bus tokie vienam dalykui padaryti. Tai tuoj sugrįšiu. Gerai, tęsime nedaugiau, o toliau epizodą ir čia iškart matome šitą vėl tokį bloką. Ir man reikia vėl išmiegoti arba labai rizikuoti. Ir kas čia? Musė. Ir man įdomu buvo, kaip tokiam mažytė musė galėjo tokį didelį šešėlį daryti. Ja, žodžiu, aš dabar labai bijau šitą daužyti. Knygą gavom vėl. Ja, neįdomu. Tik tai lėvus dalykus gaunam. Kas čia tokie? Šiaip tokie. Supratau. Toliau einam. Ir aš kaip testavau vėl šitie. Vėl kažkokį gerą gavom. Ir man kažką išmest. Ir kas čia yra, aš neįsivaizduoju. Tai aš juos gal išmesiu tiesiog. Jis nėra labai vertingi, kiek žinau. Man reikia viskiausių žalių. Nemanau, kad čia labai papuošiu. Šitą vieną turim. Šitą... Nežinau. Šitą irgi. Tokių visokiausių dalykų, kuriuo aš net pats nesiruošiu naudoti. Nu, žinau, sugarcane po to rasim. Ir tokie pavienių blokų toršų reikia. Nu, va tokių visokiausių. Dabar galim šito susirinkti. Ir vėl lucky blokas. Ja. Gavome vėl kažko. Jo. Visokiausių tokių dalykų galima gauti. Kažkaip pradėjo labai slytis, galim sakyti. Lucky blokais, nes anksčiau tai visai
Vos kelis radom. Pirmą epizodą absoliučiai. Ne vieno neradom, antram vieną radom. O dabar jau kelintas jau, trečias koks. Man čia čianku nelaudin. Taip liktais, ar kažkas panašus. Jo, taip. Gerai. Iš nuo čiunkus užlaudinau. Kas čia per baimas, man labai įdomu. Čia yra tundra. Nežinau kaip lietuviškai, gal lietuviškai tundra. Ir kas čia tokia yra. Kažkaip gėlė. Ir toliau einam. Kai matau jau po biškį maistas mažėja. Jo gan daug turėjom, bet čia šitas bulvės labai greit išsenka. Ir kaip matau, čia žiema, tai gal žinot ką, gal mes tiesiog gyvenkim šitam baime, nes man gan patiko, tai gerai, gal rasim Lucky Block ar kažką panašaus daugiau ir kažkur čia gyvensim, tai kitam epizodė pasakysiu, kur tiksliau gyvensim. Ne, šitas epizodas jau baigsis, žinau, šitas trumpas epizodas bus palyginus su praeitu, bet ačiū, kad žiūrėjote ir ate.